Labas rytas, mylimieji. Atsiradusi bendruomenė, jinai dar labai mažytė. Ir kartais ateina noras iš tikrųjų atsiriboti, atjungti visas absoliučiai veiklas ir būtent tokias veiklas, dėl to, kad tu nematai tame prasmės. Pilna mokytojų, pilna žmonių, kurie perduoda informaciją subtilaus pasaulio, kurie perduoda kartais net žinias, bet žmonės, kurie tai klauso, atitolė nuo Dievo arba netgi atitolsta. Šiandien dienai mes kažkodėl sąmoningą žmogų arba sąmonės plėtrą įsivaizduojame su gausa žinių, su gausa informacijos. Daug informacijos ateina iš subtilaus plano ir tikrai daugelis žmonių jau gali prie to prisiliesti. Bet kaip svarbu yra suvokti, kad sąmoningumas tai nėra tik informacija. Sąmonė susideda iš 3 aspektų. Tai yra suvokimas, prasiplėtęs suvokimas. Tai yra mūsų širdis ir dvasia. Dvasia tai yra ta, rusiškas žodis toks iskra, tas vidinis deimantas, nuo kurio priklauso, ar iš tiesų mūsų sąmonė plėsis. Sąmonė plečiasi ne vien dėl sąmoningumo, dėl žinių įgyjimo, nes tai, ką mes gauname subtilaus pasaulio, labai dažnai būna tiesiog informacija, kaip valdyti energiją, kaip priimti, plečia mūsų suvokimą apie pasaulėžiūrą, pasaulėvoką, apie veiksmus, atoveiksmus, tai, kas vyksta pasaulyje ir tarp planetinėse erdvėse. Mus moko tai valdyti, tačiau tai ne viskas. Dievas nėra žinia, Dievas nėra vien informacija, Dievas yra visų pirma dvasia. Ir ta didžioji sąmonė, prie kurios mes iš tiesų galime prisiliesti, tik plėsdami savo sąmoningumą, kuris, dar kartą paantrinsiu, susideda iš 3 aspektų. Ir kaip dažnai žmogus nuklysta, papuola į tas beždžionės proto pinklės. Jam vis įdomu, jam vis smalsu, jis klauso dar daugiau. Kai kurie geba tai įmaterinti, kai kurie geba tai įnešti į savo žemiškąjį gyvenimą, bet kai kurie tiesiog pakimba ant meditacijų, ant to vizualiai susikurto pasaulio, nors mūsų vizijos, jos labai dažnai būna ne pačios šviesiausios. Ir tai, kas mums parodo, nebūtinai rodoma iš aukščiausio oktavo. Labai dažnai žmogus dėl savo atitinkamo vibracijų dažnio, tai yra žemo dvasingumo, jis tegeba išvysti, pamatyti astralinį planą. Astralinis planas juk taip pat yra energinis planas, prie kurio mes galim prieiti. Ir visų pirma, kai žmogus, jeigu pats yra iš esmės žemos dvasinės kilmės, arba priedermės, arba buvę, jis ir matys tai, kas yra astralinėme plane. Niekas jo neprileis prie tos visuotinės tikrosios bibliotekos. Ir tik šviesia, tyra širdim, pilna, stipria dvasia ir plačiu suvokimu mes galime iš tiesų pakelti savo vibracijas ir prisiliesti prie subtilaus pasaulio, prie Dievo, prie Kūrėjo. Ir šiandien dienai yra labai aktualių klausimų, kada, pavyzdžiui, gailestis yra maišomas su atjauta, arba gailestis reikia suvokti, kad gailestis iš esmės yra žemų vibracijų dažnių. Tai sakoma, kad ten tau skauda arba tau kažkokios problemos, tai kaip sakyt, pats prisiprašyti tavo karmą ir mes pasidarome šalti, mes pasidarome nežmonės. Tai tikrai ne dieviškųjų būtybių liepimas, tai mūsų pačių širdies užvėrimas ir mūsų pačių nesuvoktis, tos dvasingumo nebuvimas. Dvasingumas taip pat nėra susijęs su religija. Nesvarbu, ar tu katalikas, ar vedas išpažįstantis žmogus, ar kitą tikėjimą. Dvasia tai yra Dievo duotybė, tai yra tas krištolas, ta šukelė, ar ne, iš kurios mes esame kilę ir dėl ko mes esame žmonės. Ir tas besiformuojantis žmogaus šaltumas tai yra kaip tik atsiskyrimas nuo Dievo. Ir atverti savo širdį ir gailestį paversti atjauta. Va
čia yra mūsų tikslasis tikslas. Ir gailėti žmogaus nereikia, gailėtis tai reiškia įeiti į jo būseną, verkti kartu, pasakyti, kaip man gaila, ar ne, ir pačiam jausti tą jo skausmą žmogaus išgyvenimą. To tikrai neturėtų būti. Tai jau yra sukurtas egregoras, bet turėtų būti atjauta, kada mes atjaučiame žmogų, kad jis dėl savo susikurtų, sakykime, veiksmų, karmos, minčių arba dėl susiklošiusių aplinkybių, jis patiria skausmą fizinį arba emocinį, arba tiesiog sunkų laiką. Ir mes turėdami atjautą per meilę galime pagelbėti jam. Iš tiesų mes turime mąstyti, o kuogi aš galiu tam žmogui padėti. Ar tai bus malda, mano tyra malda, prašant Dievo pagalbos. Ar tai bus tiesioginė pagalba fizinė išraiška, gal aš jį apkabinsiu, gal aš jam valgyti atnešiu, gal aš turiu gebėjimų palengventi jo fizinį skausmą vienais ar kitais būdais, o galbūt psichinį, galbūt jį priglausti. Yra daugybės begalės gražių žmonių veiksmų, kuriuos mes šiandien dienai paminame, eidami nesuprasi ką. Aš pati matau daugybę žmonių, kurie tarsi pakibo ore. Jie nebenori dirbti, jie nebenori geros veiklos žmogiškosios įnešti į pasaulį, jie užsimerkia prieš blogį. Užsimerkti prieš blogį, tai yra tylėti, kada matai, kad kitas yra skriaudžiamas, kad vaikai skriaudžiami, moteris, kada tu matai, kad ne tai pasaulyje vyksta, tai žmogus kitas, kuris taip elgiasi, jis paskendęs blogyje, mes užsimerkiam, mes einam, medituojam ir sakom, kad mūsų realiame pasaulyje to nėra, bet mes nepadedam tiem, kurie yra žemiau mūsų. Ką reiškia žemiau? Tie, kurie dar nesuaugo, tie, kurie dar nesuprato. Mes neturime jų eiti, mokyti, smerkti, bet mes turime savo meilę ir savo veiksmais kovoti iš esmės prieš tai. Kovoti tai neeiti į gatves, kovoti tai neskelbti revoliucijų. Kovoti tai reiškia savo veiksmų, savo meilę, savo mintimis kurti gerus darbus. Gebėti tiem, kurie, sakykime taip, nusikalsta prieš mus ar kitus, gebėti jiem atleisti širdyje, bet atlikti tą pareigą, dėl kurios mes esame žemėje. Kova įvyksta nuolatos, fizinėme pasaulyje ir subtiliame pasaulyje. Mes turime atsisakyti kovos, fizinės kovos. Kai aš einu kovoti prieš blogį, kirvių ir kūjį, tie laikai pasibaigė. Bet mes turime kurti naują indėlį, kurti naujas mokyklas, naujas ligoninės, naujas įstatymus, naują pasaulį, naują valstybę. Ir per meilę, per indėlį, per tos energijos įnešimą į tą materinį pasaulį keičiasi šalia esantis pasaulis. Jau mes iki tiek daėjom, iki tiek daaugom, tiek jau mes gebame suprasti. Ir ta bendruomenė, kuri šiandien yra, keletas žmonių, 6-7 pareiškia norą, bet man norisi visiems tarti, man atrodo, kad jie ateina tikėdamasi, kad aš kažkur nuvesiu, kad aš kažką parodysiu, kad aš kažką sukursiu. Jie pasiruošę yra prisidėti. Tai yra labai puiku, bet man neduota nuvesti, atversti, įkurti, ar ne? Mano kelias yra gyduolio kelias. Man ateina, negali sakyti, kad paliepimų, bet ateina rekomendacijų, ką mes turime padaryti šiame pasaulyje. Mes tai yra žmonės, kurie yra bendruomenė arba kurių nėra bendruomenėje. Bet man labai aiškiai buvo parodyta net kelis kartus, kad pavyzdžiui, kaip aš norėjau ir noriu vis dar įkurti ar ne kažkokią tai bendrystę, bendravimą mokyklose su vaikais, mokiniais, su paaugliais ar ne. Man rodoma, kad aš neturiu pedagoginių gebėjimų ir man vis rodo, kad tu dirbsi su tais vaikais, kurie ateina pas tave. Ir dabar ateina viena mergytė, ateina kita, mes darysim ten kvepaliukus, mokysimės uosti kvapus, eisim gėlytės rinkti, ar ne, kalbam apie tai, kad ir tai kaip veda gražiai, mes nuvažiuojame dailės galeriją, o ten paroda, jūs nepatikėsit apie kitas religijas, ar ne, ir jau mes kalbam su vaikais. Tai va toks mano prisilietimas, jeigu tas mano pavyzdys užkrečia jūs,
Tai labai gražiai yra pasakyta, kasgi draudžia jum daryti gerus darbus, patiems iš savęs, be jokio skatinimo, be jokio vedlio, be jokio to tokio kumyro ar ne, kažkokio sudievinimo žmogaus. Jūs turite savo kelią, jūs turit savo širdį, jūs turit savo sąžinę, jūs turit savo šviesą. Ir jūs turite apsidairyti, kur aplink esančiam žmonėm, vaikui, kaimynui, dar kažką aš galiu padaryti. Bendruomenė yra kuriama tam, kad mes kartu galėtume padaryti didesnius darbus. Tačiau tam, kad tai būtų gyvendinama, turi ateiti ir būti labai įvairaus spektro žmonės, ir teisininkai, ir medikai, ir pedagogai, ar ne. Ir tada, eidami bendruomenę, mes turime atsakyti klausimą, ką aš galiu padaryti bendram žmonių labui, ką aš galėsiu duoti šiai bendruomeniai. Ne bendruomenės nariam vien tik tai, bet per bendruomenę, kaip man bendruomenė gali padėti įgyvendinti savo tikslus, dėl kurių aš esu žemėje, kurie pagerina kitų žmonių gyvenimą. Ir šiandien aš manau, yra labai daug dalykų, prie kurių mes galėtume prisidėti. Tik aš tikrai nežinau, kokiais būdais. Aš vis dar tikiu, kad į bendruomenę ateis pedagogų, kurie būdami čia galės įgyvendinti savo idėjas, mokydami vaikus kitaip, ar ne, kviesdami, burdami į stovyklas, į būrelius. Aš pati iš tiesų labai norėčiau vesti paskaitas tiek mokyklose paaugliam, tiek mažiem vaikučiam, paskaitas, kas mažytė pamokėlė, ar ne, arba apie moterystę, skaistumą, tai kas yra tyrumą, kas yra be galo svarbu moteriams krizių centruose ir šiaip susibūrimo vietose. Aš norėčiau, kad prie to prisidėtų daugiau moterų, su kuriomis mes galėtumėm susitikti, aptarti tai, subręsti tai minčiai. Ir po to, kaip tokie maži lietaus lašeliai iš gražaus balto debesėlio, ar ne, kaip krištolinės rasos, nukristi į įvairius miestus. Ne tam, kad aš galiu apvažiuoti pusę pasaulio. Ne, aš dirbu ten, kur esu. Bet aš tampu tuo šviesuliuku, kuris gali įnešti, būti to grūdo viename mieste, kita kaime, ar ne. Ir po truputį kurti tas gražias, mažytės vėl bendruomenėlės, tokias žmonių susibūrimus, susiejimus ir po truputėlį nešti tą šviesą į šitą bendrą pasaulį. Yra dar viena mintis, kurios tikrai neįsivaizduoju, kaip įgyvendinti, nes jūs žinote, kad kuriu gydymo namus, ten noriu pastatyti 2 kupolus šalia, kad žmogus turėtų erdvę, kur ateiti, pabūti. Bet aš manau, kad Lietuvoje iš viso nėra ir ar trūksta tos erdvės, kur žmogus, kuris eina tuo keliu, kuriuo mes einam savo keliu, dvasingumo keliu, kas yra svarbiausia, gebėtų ateiti ir pasisemti energijos. Mes šiandien dienai turime gamtą, ar ne, kur mes važiuojam Rambyno kalnas, Kernavė, kur pasisemti energijos. Mes turime bažnyčias katalikiškas, bet ne visos jos šiandien dienai atitinka tas vibracijas, iki kurių kai kurie žmonės jau priaugo. Taip kartais norisi to švarios erdvės, kur galėtum ateiti. Kada tau sunku, arba kada tau gera, kada galėtum pasidalinti tuo džiaugsmu. Ir pats pasipildyti tą Dievo meilę, tą energiją. Todėl manau, kad Lietuvai labai reikalinga Lietuvos žmonėm pastatyti šventovę Dievui. Na taip, Dievo šventovė yra kuriama širdyje, bet sukurti tą erdvę, pas kurią galėtų ateiti katalikas, krikščionis, stačiatikis, jokios religijos neišpažintintis žmogus, budistas, islamistas, kur kiekvienas galėtų rasti savo altorių, kur nebūtų kančios, o būtų džiaugsmas, kur būtų dieviškas tyrumas, gėlės, grožis, kur būtų tyra, šventa, tylu. Kur rasti tokią vietą, kad žmogus galėtų tai gauti, pasisemti, kur galėtų susijungti lengviau, paprasčiau su kūrėju. Ką reiškia? Tai ne su asmeniu, kuris yra kažkur danguje, o kuris galėtų susiliesti su tuo tašku, kuris yra jo širdyje. Reikia tam vietos, reikia tam lėšų, reikia tam žmonių.
kurie gebėtų, mokėtų tai pastatyti, įkurti. Vedliu galiu būti, nukreipėjų galiu būti, bet daugiau niekas. Ir aš manau, kad visa tai, tas idėjas, kurios ateina, iš tiesų yra geros, bet aš ieškau pagalbos, iš tikrųjų ieškau pagalbos, kurių rankomis ir kojomis ir finansais galėtumėm kartu tai įgyvendinti ir jūsų širdžių ugnimi, jūsų energija. Tai toksai mano pirmasis, sakykime, pasisakymas apie bendruomenės darbus. Aš būsiu laiminga, jeigu jūs komentaruose, juk yra įkurta ir grupė bendruomenės. Visą laiką galite jungtis prie kanalo Švarus žmogus, prie kanalo Švarus žmogus bendruomenė. Galite jungtis arba komentuoti tiesiog YouTube komentaruose, kad aš galiu prisidėti, aš noriu prisidėti, aš noriu tapti bendruomenės nariu. Aš noriu kurti kartu su jumis, ne su manimi, mylimieji. Aš esu pasirengęs, aš galiu tą ir tą, nes reikėtų pradėti mąstyti nebe, ką man gali kas duoti. Ne? Mes vis linkę, kad kažkur naisiu, man kažkas kažką duos, bet ką aš galiu duoti, su ta mąstysena, su ta nuokraipa. Todėl tyla ir nepasisakymą suprasiu, kaip dar nelaiką būti, kurti, bendrauti. Tuomet būsiu savo gyvenimo kely, įgyvendinsiu tai, kas man yra duodama. Ir atėjus laiko, aš manau vis tiek, nors dabar yra sėkla tik pasodinta į žemę, bet aš tikiuosi, kad užaugsim iki to gražaus žiedo, kuris kvepės tiems, kuries ateis jo pauostyti. Visą laiką galite rašyti ir asmeniškai į Messengerį, Facebooką, Inga Skrudupienė. Ir kiekvienam, kurių širdelėse dega tas krištalinis, tas nuostabus, gražus dvasios, sielos ir suvokties aspektas ateis, bus, kurs gražų, laimingą gyvenimą kitų žmonių širdyse ir gyvenimuose.